Šią savaitę 7 Kauno dienose. Mūsų valstybė turi būti dėkinga tai dviems kategorijams žmonėms, tai yra knygnešiams ir savanoriams. Ir kai atsidaro užanga, tu įkvėpi, tau parodo stebuklą, užsidarė užanga, viskas stebuklas baigėsi. Didelė čia problema mano gyvenime, kad aš nemoku kalbų, tame tarp ir vorų kalbos. Tai reiškia, kad tu turi sugebėt save pristatyti per tiek laiko, kol nusileidžia liftas. Tai galutiniam rezultate pirmam aukšte turėtum pasirašyti sutartį. Vienas universitetas jokių pertvarkų, jokių permainų niekada nepadarys. Jis turi tą daryti kartu su verslu, kartu su valstybe.